Nu ką, reik pažiūrėt, ką tie FWS vyrai pafilmavo čia šiandien. Koks YouTube'inu? Kas čia dabar? O, muzončiks jau gers. Ką, sveikinamės su pirma žuvim ir su jumis, žiūrovai, sveikinamės. Sveikas, sveikas! Pagaliau prie tvenkinio esu. Prie kokio tvenkinio? Prie Senvagės. Taigi pagaliau išlėkiau prie vandens pažvejoti. Ir šiandien pirma žuvis iš artimos distancijos. Gaudau šiandien su 2 kotais. Paleidžiu žuvytę ir toliau bandom kažką iškrapštyti. Turim dar vieną žuvytę, jau didesnė. Taigi, kaip minėjau, esam prie Nemuno Senvagės. Atvariau čia nieko nesitikėdamas iš tikrųjų. Kilogramukas jauko užsimaišytas, truputį masalų. Nu ką ten slėpia ant to stalo, man įdomu. Pasiėmiau 2 kotus, nesiskanavau dugno. Tiesiog ant tolimo taško 40 metrų, ant artimo 25. Ir tiesiog eksperimentų būdu žiūriu, kas kaip. Iš tikrųjų atsiliepia koja, tiek ant artimo, tiek ant tolimo. Bet šiaip greičiausiai artimas sudirbo, 25 metrai. Tai jau padovanojo neblogą ešerį, kelias kojytės. Tai dabar pirma žuvis iš tolimo taško. Bet irgi kojytė. Ir be to, šiandien turime nuveikti labai didelį darbą. Tai laidos pabaigoje ištrauksime nugalėtoją, kuris laimės 5 kg jauko. Jau turbūt visi nekantraujate ir mes šiandien tai padarysime. Taigi žiūrėkite iki galo ir sužinosite, kas tas laimingasis. O aš tada maunu dziką ir metu vėl. Tai kiek čia dažėsime tas galūnes? Tai gal pakirsiu pagaliau? Eik, savo. Geriau valgys šokoladą, kol tu čia pakirsi. Net atidarysite jį. 1 hour later. Užkibo jau. Sėdam kablį. Kūrinas. Radiacinis plakis. Nu ką, traukiu vėl žuvį. Žodžiu. Kimba kas kimba. Tiek tolimam, tiek artimam taške nieko įspūdingo, tai kojytė, plakis, karts ešerys. Nežinau. Bandom toliau. Bus matyti dar. At kaip sakiau, nieko nesitikėjau labai stipriai, tai ir šitokia žvejyba gera. Kaip sakant, paskelbiau konkursą kuojas begaudant, tai konkursą užbaigsim irgi su kuojom. Du kirtimai išėlės, nu čia bičias pavarė. Rimtai. Tai ką, baigiau žvejybą, kelios valandikės praėjo labai greitai ir jaukas jau baigėsi. Kaip ir sakiau, daug nesitikėjau iš tos žvejybos, bent rankos pasmirdo žuvim ir mano pagrindinis tikslas buvo bent trumpam išvažiuoti, kažką jums pafilmuoti ir ištraukti tą laimingą į konkurso nugalėtoja. Stop, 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 stop. Tai eidam ir ištraukiam tą nugalėtoją pagaliau. Sveikiname Martynai tave. Susisiek su mumis. Susitarsim, kaip šitie jaukai atkeliaus pas tave. O kiti mieli žiūrovai, ačiū, kad dalyvaujate konkurse. Ir tikrai, tikrai jisai nėra paskutinis. Bus daugiau. Ačiū papildų pasauliui už skanius batonėlius. Ir su jais man neteko nuobodžiauti žiūrint video. Susitiksime kažkur kitur, kažkur kitokioje vietoje. Kažką veiksim, kažką žvejosim. Taigi laukite sekančio video. Spauskite subscribe, like ir iki kitų susitikimų.